Labas vakaras, Sport 1 televizijos žiūrovai. Mes keliamės į Kauno ledo rūmus, kur netrukus Kauno City ekipa penktose šio sezono Lietuvos-Latvijos ledo rytulio čempionato rungtynėse susikaus su kol kas 4 pralaimėjimus turinčia labai jauna Dinaburgo komanda. Komanda, kurioje netrūksta ir Lietuvos ledo ritulininkų. Laurynas Stepankevičius, vienintelis lietuvis iš 4 teisėjų, kurie vadovaus šioms rungtynėms. Na, tokia praktika, kad Latvijoje teisėjauja Latvijai, įprastai Lietuvoje būna 2 lietuviai, 2 latviai, bet šį kartą vienintelis Lietuvos atstovas, kuris prižiūrės tvarką šiose rungtynėse ir tikėkime, kad ta tvarka Kauno City ekipai padės iškovoti 2 sezono pergalę. Prieš 4 dienas kauniečiai namie 9-5 įveikė Rygos Prizmą ekipą. Prieš paskutinėje vietoje yra rygiečiai. Tiesą sakant, kaip ir Dinaburg ekipa dar neiškovojusi nei vieno taško, bet taškų yra ir 3-oji Lietuvos komanda Elektrėnų Energija. Tiesa, elektriniškai yra žaidę tik 3 rungtynes ir jie pirmosios pergalės, natūralu, kad sieks artimiausių metų, o tas artimiausias metas bus rugsėjo 30 diena, tai yra po 2 parų. Energija namie priims Kaunas City ekipą. Nu, tai vat, tokia trumputė išvyka laukia iš Kauno į Elektrėnus ir žiūrėsime, kaip ten viskas klostysis. Šiuo metu Rygoje Dinamo 3-0 pirmauja prieš Hockey Punksus, na, o Rygos HS klubas su Zemgale kol kas rezultatas 0-0. Rungtynės prasidėjo 19 valandą. Taip, kad situaciją pakeisti laiko dar yra tikrai pakankamai daug. Pirmoji minutė tokia, dar pavadinkime, išvalginė minutė, kur abi komandos stengiasi peržiūrėti, kas yra kas. Na, ir štai peržiūri labai labai greitai. Pirmasis įvartis sužaidus 75 sekundės. Puikus epizodas ir Egidijus Binkulis, vienas komandos lyderių atakoje, dar kartelį matome puikus perdavimas jam ir atsidūręs vienas prieš vieną, Binkulis savo šansą išnaudoja. Paulius Grybauskas atliko rezultatyvų perdavimą. Na, ir jeigu ketvirtasis sezono įvartis, pasirodė, kad Paulius Grybauskas, nors gali būti, kad Aleksandras Baburinas, vienas iš 2 šių žaidėjų, galėjo atlikti šį gerą perdavimą. Na, ir atrodo, kad šis įvartis labai stipriai įkvėpė komandą. Na, ir Kaunas City ieškos toliau galimybių, kaip padidinti persvarą. Dėl rytulio Jordanas Subotičius, Serbijos ir Vengrijos pilietybės turintis Kauno atstovas, ir kaip tik dabar jis su rytuliu. Pakankamai viskas pavojingai atrodė, bet iki galutinio pavojaus truputėlį pritrūko. Na, ir čia Lietuvos atstovas Šarūnas Baltrūnas, jaunas futbolininkas, jaunas ledo ritulininkas. Čia dar vienas labai rimtas pavojus, kurį kūrė kauniečiai. Ir pirmajame kelinį, tiesą sakant, atsakiau, pirmoji minutė tokia apsižiūrėjimo, o
po pirmojo įvarčio jokio apsižiūrėjimo nebėra. Po pirmojo įvarčio atrodo, kad komandos visiškai pamiršo apie gynybą ir tikslas yra tik vienas – kuo greičiau užpulti ir kuo greičiau pakeisti situaciją. Ivo Haritonovas mūsų ekranuose buvo ką tik. Kol kas lyg ir nejaučiantis kažkokio kartėlio dėl ankstyvo praleisto įvarčio. Su rituliu buvo jau Latvijos ekipa, čia perimtas ritulys ir galimybė, pirmoji galimybė pereiti į ataką neišpildyta. Dinaburg ekipos ataka nesulaukė pagalbos Aleksandras Sirene. Kanadietis praėjusiame sezone atstovavęs Kauno City ekipai. Ir dabar persikelia į kaimyninę Baltijos šalį ir atstovauja Dinaburgui. Čia šansas vėl kauniečiams dvigubinti skirtumą. Nepavyko to padaryti. Mykolas Kubilius buvo atsidūręs visiškai vienas prie varžovų vartų. Tačiau įveikti varžovų gynybos nepavyko. Vieną įvartį per šį sezoną jau yra įmušęs Mykolas Kubilius. Iki antrojo trūko ne tiek ir daug, bet truputėlį pritrūko ir ritulys vartose neatsidūrė. Sakyčiau taip, per tą trumpą laiką kauniečiai jau yra įgyję tokią žaidybinę persvarą, kad tas pranašumas švieslentėje iš esmės yra visiškai pelnytas ir ta vieno įvarčio persvara yra tokia, kurios Kaunas City ekipa yra nusipelniusi. Labai svarbu, aišku, gynyboje nepadaryti klaidų ir apskritai kol kas toks laikas, kur nėra prasmės atsitraukti į gynybą ir suteikti žaidybinį pranašumą varžovams. Reikia žaisti savo žaidimą ir toliau ieškoti savo galimybių. Aleksandras Baburinas, nepavyko jam tiksliai pratesti atakos, dabar Baburinas turės gintis nuo varžovų. Iš Latvijos atvykęs legionierius, čia metimas nėra tikslus. Ir su rituliu toliau Dinaburgo ritulininkai. Pakankamai gražiai vaikšto ritulys, pavojingas metimas ir pavyksta Ernestui Valdemarui Tomašui imti ritulį į rankas. Tai yra dar vienas latvis, žaidžiantis, atsovaujantis Lietuvos klubui. Tik Paulius Grybauskas buvo rezultatyvaus perdavimo autorius. 75 sekundė, kai kol kas ritulys vienintelį kartą atsidūrė vartuose. Perima ritulį dabar kauniečiai. Ir stabdomas žaidimas. Na, čia mūsų ekranuose Egidijus Binkulis, sugebėjęs pasižymėti ir sugebėjęs kol kas pelnyti vienintelį įvartį.
dar kartelį ginčio rytulių bus pratesiamas žaidimas. Na ir jau kelintą kartą kauniečiai sugeba laimėti tą ginčą ir čia šansas. Tikrai labai geras buvo Rudolfo Lapsos perdavimas komandos draugams. Bet vat truputėlį pritrūko. Truputėlį pritrūko komandos draugų kairėje pusėje. Ir pavojus buvo neutralizuotas. Tikrai jokio pavojaus iš Dinaburgo komandos pusės. Apskritai kol kas Dinaburgo ritulininkai per ketverias rungtynes yra pelnę 7 įvarčius ir tai yra antra blogiausiai puolanti komanda. Dar blogesnis puolimas yra Elektrėnų Energijos. Tiesa, elektrėniškiai kol kas žaidė su labai stipriais varžovais, su lyderė Zemgalės ekipa, kuri Elektrėnų Energiją nugalėjo rezultatų 10-1 ir 2 kartus su Rygos Dinamo. Dinamiečiai laimėjo 5-0 ir 6-2. Taip kad Energija per 3 rungtynes yra pelniusi 3 įvarčius. Dinaburgo ekipa yra pelniusi 7 įvarčius. Beje, irgi iš 4 rungtynių jau teko sužaisti su visais lyderiais, su Zemgale Mogo ir Rygos Dinamo. Na ir dar vienos rungtynės buvo sužaistos su Hockey Punks komanda. Punkai laimėjo tą kovą rezultatu 7-2. Ir tai buvo antroji Hockey Punks komandos pergalė šiame sezone, kuri leidžia šiuo metu laikytis ant 5 turnyro lentelės laiptelio. Taip nepastebimai artėja pirmasis kėlinys į vidurį. Čia, sakyčiau, kiek per arti savųjų vartų prisileido kauniečiai varžovus, o dabar galimybę kontratakuoti, koks bus pasirinkimas. Jokio nebuvo pasirinkimo. Aivaras Bendžius nesugebėjo dabar sukurti didesnio pavojaus. Iš Hockey Punksų persikėlęs į Kaunas City komandą. Toks vienas įdomesnis perėjimas. Aivaras Bendžius buvo svarbus Punkų komandos ritulininkas, padėjęs Punkam pasiekti pačią viršūnę. Čia Dinaburgo komandos ataka ir netikslus metimas. Geras išėjimas į ataką ir vėl viskas baigėsi kur kas paprasčiau nei turbūt Kauno City komandos atstovai norėtų. Dabar suklydo išmuždamas ritulį Lukas Manomaitis. O tikrai galima sužaisti žymiai paprasčiau prie savųjų vartų. Svarbiausia, kad komandos draugų buvo gerokai daugiau nei varžovų, tačiau pasirinkimas buvo toks, kuris naudos didelės neatnešė. Norėtųsi daugiau pavojaus, kažkaip po to pelnyto įvarčio
Obi komandos pradėjo žaisti atvirą ledo ritulį, tačiau tai truko pakankamai trumpą laiką ir dabar net sunku pasakyti, kuri komanda turi pranašumą, lyg ir teritorinę persvarą pastarųjų metu turi Dinaburgo atstovai, tačiau teikti, kad jie turi ir žaidybinę persvarą, tikrai nesiryščiau. Čia dar viena klaida savo aikštės pusėje, metimas ir netikslus metimas, bet jau yra apie ką pagalvoti kauniečiams. Tikrai ne pačią geriausią atkarpą žaidžia aikštės šeimininkai, tas vienas pelnytas įvartis kažkokių garantijų nesuteikia. Čia vienas prieš penkis dabar buvo atsidūręs Tomas Ežerskis ir nieko keisto, ne, kad suklupo Ežerskis ir galimybė buvusi galimybė liko absoliučiai niekuo. Čia šansas Dinaburgo ir vienas vienas. O taip va, to anksčiau ar vėliau galėjo tai atsitikti. Arturs Užulis dabar labai stipriu metimu lygina rezultatą. Ir tas rezultatas tampa vienas vienas. Dabar pažiūrėkime, ar tikrai mano paminėtas ritulininkas pasižymėjo. Taip, būtent Arturas Užulis pelnė įvartį. Viskas prasideda iš naujo šiuose rungtynėse. Ankstyvas įvartis, kurį pelnė Kauno komanda ir suteikė persvarą. Dabar palieka iš esmės be nieko kauniečius, vėl viską teks pradėti iš naujo. Jei teisingai pastebėjau, pakelta yra teisėjo ranka, tai reiškia, kad netrukus Kauno komanda įgis vieno žaidėjo persvarą. Na ir tai yra pirmasis šalinimas iš aikštės šiandien. Denisas Kuzminovas mūsų ekranuose. Tiesą sakant, nepastebėjau, kurioje situacijoje buvo padaryta pražanga, kurioje buvo nusižengta taisyklėms, kad Arturas Užulis ne per seniausiai pelnęs įvartį, dabar yra priverstas sėdėti ant nubaustųjų suolo. Na, tuo metu Kauno City ritulininkai turi progą išnaudoti kiekybinę persvarą ir dar kartelį įsiveržti į priekį. Bet tokių klaidų reikia nedaryti. Jaunius Jasinevičius dabar nesugebėjo sustabdyti ritulio. Bendžius. Ir štai toks pakankamai pavojingas metimas. Dar vienas metimas. Na, kiekybinę persvarą kauniečiai išnaudoja. Dar kol kas rezultato pasiekti nepavyko, bet bent jau žaidybinė persvara yra labai labai didelė. Dar vienas metimas. Na, va, pirmoji minutė buvo tokia turbūt, kokios galėjo tikėtis Kaunas City vyriausiasis treneris Sergejus Durdinas. Ir labai svarbu nepaleisti to žaidimo, kokį žaidžia dabar kauniečiai.
Ypač tol, kol yra kiekybinis pranašumas, nes tai be jokios abejonės, yra proga vėl įgyti pranašumą. Dešimt sekundžių tiek lieka laiko, kol kauniečiai turės kiekybinę persvarą aikštėje. Ir labai pavojingas epizodas, bei geriausias šansas, kurį turėjo Egidijus Binkulis. Pirmojo įvarčio autorius galėjo pasižymėti dar kartelį, vėl ekipos žaidžia pilnomis sudėtimis, dar kartelį Binkulis ir nepavyksta jam pataikyti. Šiaip kas iš tikrųjų yra gerai, kad net ir sugrįžus penktajam Dinaburg komandos ritulininkui, mes ir toliau matome pakankamai didelį kauniečių spaudimą ir labai norėtųsi, kad tai nebūtų tik laikinas dalykas, apsigina dabar Kauno komanda. Jau tik 6 minutės iki pirmojo rungtynių kelnio pabaigos. Kelinio, kuris jau dabar galim sakyti, kad vyko pakankamai permainingai, kelinio, kuriame ne viena komanda nėra įgyjusi pranašumo prieš savo varžovą. Ir pats blogiausias dalykas yra tas, kad kauniečiai, sakyčiau, vis tik per dažnai prisileidžia varžovus per arti savųjų vartų. Dinaburgo komandos ataka, dar vienas metimas ir gana pavojingas Maksimo Galilėjevo bandymas. Kauniečių vartų sargas gelbėja savo komandą ir neleidžia varžovams įsiveržti į priekį. Galim žvilgtelti, kaip klostosi rungtynės kitose arenose. Rygos Dinamo vis dar 3-0 pirmauja prieš Pankus. Na, pažiūrėkime, kuo dabar baigsis Kauno komandos ataka. Labai pavojingas epizodas ir gera galimybė įsiveržti į priekį. Nepavyksta išnaudoti tos galimybės Kiprui Bazevičiui. Na, o čia praktiškai identiška situacija kitoje aikštės pusėje. Ir ten puikiai sužaidė vartininkas Zemgalė, įmušė įvartį į Rygos HS komandos vartus. Ten rezultatas 1-0 prasidėjus antrajam rungtynių kėliniui. Dvikova, kurią mes stebime, prasidėjo vėliausiai iš visų trijų šios dienos rungtynių. Čia pavojingas epizodas ir tikrai labai labai geras šansas Dinaburgui įsiveržti priekį. Ir aš dar kartelį pasikartosiu, kad tokios klaidos gynyboje yra pernelyg rizikingos. Jau tik 4 minutės užbaigti pirmąjį rungtynių kėlinį. Kėlinį, kuris absoliučiai nesuteikė mums atsakymų į daugelį klausimų. Prieš rungtynės galbūt ir norėjosi didesnio Kauno komandos žaidybinio pranašumo.
Ir kai prasidėjo rungtynės, atrodė, kad tą pranašumą Kauno komanda gali turėti. Na, čia pavojingas epizodas. Nevirto kol kas nieko. Dar vienas metimas netikslus. Tarsi turėdami kiekybinę persvarą, dabar žaidžia kauniečiai. Puikus bandymas. Ir vėl iš labai labai arti buvo šansas, bet tuo šansu nepasinaudota. Dar vienas ginčio ritulys. Kol kas labai neblogai dėl tų ginčio ritulių kovoja kauniečiai. Ir dar vienas laimėtas ginčas, nors ir, sakykime, taip, netokiu būdu buvo sustabdytas ritulys, kaip norėjosi. Šansas kauniečiams. Nesugeba Paulius Grybauskas laimėti mikrodvikovos. Tiesą sakant, jam ir nebuvo labai lengva laimėti, nes buvo, jis tiesiog, jo varžovas buvo arčiau ritulio ir pastarojo galimybė buvo žymiai užtikrintesnė. Dar vienas šansas. Koks geras Binkulio perdavimas. Koks geras šansas įsiveržti į priekį. Tokias galimybes reikia išnaudoti. Bet to padaryti nepavyko. Devynios sekundės užbaigti pirmąjį kėlinį. Dar, aišku, būtų visai neblogai dar tame pirmajame kėlinį pasižymėti ir dar kartelį įsiveržti į priekį. Metimas iš toli. Gelbėjo komanda Michalas Knopas. Daugpilio Dinaburgo komandos vartininkas. Šiandien kol kas labai užtikrintai sauganti savo vartus. Ir čia dar vienas šansas. Vertinant visą pirmą kėlinį, vis tik sakyčiau, kad didesnė atkarpa kauniečiai buvo geresnė komanda už varžovus. Čia dar vienas epizodas, Aurimas Gaidauskas. Ir vėl nėra. Subotičius. Iš tikrųjų žavi tai, kad yra atkarpų, kuriomis atrodo, kad Kauno komanda žaidžia tarsi daugumoje prieš varžovus. Tai parodo, kad persvara yra pakankamai solidi. Čia metimas. Nepavyksta pataikyti. Ir startuoja paskutinioji pirmojo rungtynių kėlinio minutė. Gana greit prabėgo pirmasis kėlinys. Stabdymų nebuvo labai labai daug.
pirmasis kėlinys, kuris abiem komandom leido pasižymėti po vieną kartą, bent jau kol kas. Čia dar viena galimybė. Kėlinį besibaigiant Kaunas City tikrai yra geresnė komanda aikštėje. Tik bėda, kad nepavyksta to išnaudoti, realizuojant sukurtus pavojus. Ir dar pabaigoje šansą turi Linaburgas, neišnaudoja ir po pirmojo kėlinio 1-1. Septynibet. Lažybos. Lažybos. Septynibet lažybos. Septynibet lažybos. Septynibet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt. Aušiai. Live. Fight. Win. Aušiai. We'll be right back.
Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekių asortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su septynių metų garantija. ajotproduktai.lt. Oshi. Live. Fight. Win. Oshi. Labas vakaras, dar kartelį grįžtame į Kauno ledo rūmus, kur netrukus antrąjį kėlinį pradės Kauno City ir Dinaburgo ekipos. Ir po pirmojo kėlinio rezultatas 1-1, jeigu grįžtumėm į tą pirmąjį kėlinį, labai greit įvartį pelnė kauniečiai sužaidus 1 minutę ir 15 sekundžių. Egidijus Binkulis po Pauliaus Grybausko rezultatyvaus perdavimo išnaudojo galimybę atsidūręs 1-1. Ir kauniečiai įsiveržė į priekį. Na, o kuo toliau, tuo daugiau atsirado klaidų prie savųjų vartų ir įpusėjus kėliniui Dinaburgo ritulininkai rezultatą išlygino ir tą padarė Artūras Užulis po įvarčio. Artūras
pakankamai greit buvo pašalintas iš aikštės, 2 minučių baudą gavo jis. Per tas 2 minutes kauniečiai turėjo labai labai didelę persvarą, bet ta persvara įvarčio negarantavo ir tai reiškia, kad pirmąjį kėlinį komandos baigė esant rezultatui 1-1. Šiuo metu Lietuvos Latvijos bendrame ledo ritulio čempionate vyksta dar 2 rungtynės. Čempionato lyderė Zemgalė 4-0 laimi prieš Rygą. Prireikė laiko, kad pramuštų Zemgalė varžovų vartus, bet kai padarė tą pirmą kartą, po to tapo žymiai lengviau, na bent jau tą sprendžiu pagal stipriai padidėjusių įvarčių skaičių. Rygos Dinamo 3-0 pirmauja prieš Vilniaus Kokipanks ritulininkus, ten rungtynės jau artėja į pabaigą. Ir akivaizdu, kad vilniečiai patirs, bent jau šiuo metu atrodo, kad vilniečiai patirs dar vieną nesėkmę. 1.5 minutės prabėgo antrajame rungtynių kelinyje. Dvikovos, kurias mes stebime, labai labai rimtas pavojus prie Kauno komandos vartų. Vadimas Vabiščevičius dabar atliko smūgį. Ir sakyčiau, kad net kiek vartus buvo pametęs dabar Kauno ekipos vartų sargas, visa laimė, kad tuo nepasinaudojo Latvijos klubo atstovai ir rezultatas nepakito. Čia šansas ir skirtingai nei pirmajame kelinyje, Dinaburgas antrajame nuo pat pradžių pradeda labai labai rimtai spausti varžovus. Bus 2 minučių bauda, baudžiamas kažkuris iš Kauno City atstovų. Ir tai yra pirmoji nuobauda, štai tas epizodas. Aleksandras Baburinas siunčiamas ant nubaustųjų solelio. Per pirmąjį kėlinį dar kartą priminsiu, kad buvo viena bausmė. Arturas Užulis, kurio statistika dabar mums rodoma, buvo 2 minutės sėdėjo ant nubaustųjų solelio. Dabar pirmą kartą baudžiamas ir Kauno komandos atstovas. Būtų iš vis idealu, kuo ilgiau išsilaikyti su rituliu varžovo aikštės pusėje. Tai reikštų tik vieną, kad pavojaus prie Kauno ekipos vartų mes nepamatytume. Na, dabar veiksmas persikelia ir taip, potencialus pavojus yra gesinamas, tiesiog siunčiamas ritulys toli į varžovo aikštės pusę. Beveik įpusėjo bausmės laikas. Jeigu lygintumėm tą laiką, kurį turėjo Kaunas City atstovai pirmajame kelinyje, kai žaidė 5-4, tai jie buvo kur kas pavojingesni ir aštresni nei dabar jų varžovai. Aišku, dar lieka 51 sekundė. Čia Renatas Vabiščevičius mūsų ekranuose. Vieną įvartį šiame sezone pelnęs ritulininkas. Dabar šansas Kauno City ekipai pasižymėti žaidžiant mažumoje. Labai geras epizodas. Ir nors įvartis nėra pelnytas, bet pavyksta išprovokuoti varžovo pražangą. Ir Povilas Verenis pabėgo dabar vienas pats prieš varžovų vartininką. Ir 2 minučių bauda. Tai reiškia, kad
Tai reiškia, kad susilygina jėgos aikštėje ir tai reiškia, kad grįžus Kauno komandos atstovui Aleksandrui Baburinui kauniečiai turės kiekybinę persvarą. Povilas Verenis, ne vienus metus praleidęs ne Lietuvoje. A, čia netgi dar ir bulitas buvo skirtas, kol aš čia kalbėjau apie Povilą. Pripažinkim, prastai išnaudota situacija. Patyręs ritulininkas, 32 metai yra jam. Na ir šioje situacijoje sužaidė, kaip čia gražiau pasakius, bet labai neužtikrintai, kad ne dviejų minučių bauda, o bulitas buvo skirtas ir buvo tikrai gera galimybė įsiveržti į priekį kauniečiams, jie tą galimybę nepasinaudojo. Po 20 sekundžių išsilygins jėgų santykis aikštėje. Dabar grįžtumėm į tas prabėgusias dvi minutes žaidžiant mažumoje, tai čia sustojo laikrodis ties 5 likusiomis sekundėmis, tačiau jau lygiomis sudėtimis žaidžia abi komandos. Jeigu grįžtumėm į tas dvi minutes, per kurias kauniečiai žaidė mažumoje, tai reikia pripažinti, kad tas dvi minutės sužaidė tikrai solidžiai ir netgi buvo arčiau pelnyto įvarčio negu praleisto. Ketvirtadalis antrojo rungtynių kėlinio jau yra praeity. Na ir čia galimybė pasižymėti, geras perdavimas ir neblogas Luko Žukausko metimas. Sėkmingai gelbėjo komandą Michalas Knopas. Burgo ekipos pagrindinis vartininkas. Kaip prastai pradėjo antrąjį kėlinį kauniečiai, tai galima sakyti, kad yra praeitis. Dabar komanda žaidžia visai neblogą žaidimą. Ir man asmeniškai atrodo, kad bent jau šią atkarpą Kauno City ekipa yra pavojingesnė už varžovų komandą. O, koks geras sumanimas. Dar vienas šansas. Vinkulis dabar su rytuliu. Sugrįžus penktajam Kauno ekipos žaidėjui, toks jausmas, kad kauniečių yra daugiau aikštėje ir jie žaidžia tikrai geriau nei jų varžovai. Išėjimas į ataką gan ilgas, bet užtikrintas ir štai toks stiprus Bazevičiaus metimas. Pasižymėti nepavyksta. Kipras Bazevičius. Svarbu yra nesuklyst gynyboje, kai taip, sakyčiau, visai neblogai vyksta žaidimas priekyje. Klaidos kaina būtų pakankamai didelė. Vėlgi, jeigu mes žvilgteltumėm į tai, kaip prasidėjo antrasis kėlinys ir kaip Kauno komanda žaidžia dabar, tai
vis tik nedvėjodamas sakau, kad dabartinis pasirinkimas yra žymiai teisingesnės. Čia šansas, labai pavojingas šansas, kurį turėjo Vadimas Vabiščevičius. Bet metimas nėra tikslus. Retkarčiais tokiais tikrai labai stipriais metimais nustebina Dinaburgo komanda. Dabar vėl paskutinė atkarpa. Ši ekipa yra geresnė aikštėje. Vėlgi, sakyčiau, permainingas ledo ritulys. Ledo ritulys, kuris kol kas mums nesuteikia galimybės žinoti, kuri iš jų dviejų komandų yra geresnė. Antrasis kelinys yra praktiškai įpusėjęs. Rodolfas Oto Lapsa. Mūsų ekranuose vienas iš trijų Latvių šiemet atstovaujančių Kauno komandai. Ir kol kas nei įvarčiais, nei rezultatyviais perdavimais šis ritulininkas nėra pasižymėjęs. Vienas iš retų stabdymų antrajame kelinį, iš tikrųjų dabar ką tik pagalvojau, kad labai tvarkingai žaidžia abi komandos ir teisėjams praktiškai nereikia kištis į žaidimą. Šarūnas Baltrūnas mūsų ekranuose, lietuvis jis ir Pijus Pranckevičius šiemet žaidžia Dinaburgė, du Lietuvos atstovai išvykė į Daugpilį. Ir bendrame Lietuvos Latvijos čempionate atstovaujantis Latvijos klubui. Čia kaip tik šansas vienam iš lietuvių ir labai labai rimtą pavojų dabar sukuria Baltrūnas. Ne tiek daug trūko, kad būtų privertęs griebtis už galvų Kauno City komandos trenerius ir gerbėjus. Dar kartelį mes matome šią situaciją. Labai labai rimta situacija ir situacija, kuri galėjo virsti įvarčiu. Dar vienas ginčas. Ir vėl jį laimi kauniečiai. Na, neturiu statistikos ginčio ritulių, bet sakyčiau, kad persvara Kauno komandos yra ne tai, kad didelė, o labai labai didelė. Būtent pagal šį žaidimo elementą. Šiek tiek per ilgai užsibuvo Kauno pusėje Dinaburgo atstovai. Tolimas metimas gelbėjo komandą dabar vartininkas. Ir galiu tik dar kartelį pasikartoti, kad rungtynės vyksta neįtikėtinai permainingai. Čia šansas perėjus į varžovo aikštės pusę. Gana senokai Kaunas City buvo varžovo aikštės pusėje ir buvo pabėgę taip pavojingai. Čia įvartis 2-1 į priekį Dinaburgo ekipa.
Vadimas Vabiševičius tikrai labai aktyvus šis ritulininkas. Labai aktyvus, na ir čia pamesti vartai, kurie kainuoja įvartį. Pirmą kartą šiandien į priekį yra įsiveržę svečių komandos atstovai. Antrasis Vadimo įvartis šiame sezone. Nu, sakykime taip, apmaudoka situacija. Apmaudoka dėl to, kad per lengvai buvo leista pasižymėti. Čia tas pats įvarčio autorius. Vėl buvo bepradedas naują komandos ataką. Tik kad viskas labai labai greitai nutrūko. Dabar labai svarbu yra nepaleisti iš vis rungtynių kontrolės. Nes po praleisto įvarčio toks savotiškas knockdownas yra jaučiamas. Čia dar vienas įvartis, knockdownas kainuoja labai labai brangiai. 3-1 ir tai apie ką buvo galima kalbėti ir apie ką galima buvo svajoti yra praeityje. Ivo Garitinovas pasinaudoja dar vieną puikią galimybę. Visiškai sugriuvusi gynyba, vėl vartininko pamesti vartai ir už tai tenka susimokėti ne tas žodis kaip brangiai. Ivo Garitinovas, pirmasis jo įvartis, pelnytas šiame 2022-2023 metų sezone. Svysta rungtynės iš rankų ir po dviejų praleistų įvarčių Sergejus Durdinas Kauno City komandos vyriausiasis treneris paprašė minutės pertraukėlės. Puikiai suprasdamas, kad dar didesnės klaidos gali po to visiškai atimti galimybės ištaisyti situaciją. Kol kas, kad ir kaip dabar blogai yra, bet rungtynės dar nepralaimėtos, iki jų pabaigos lieka daugiau nei 28 minutės. Kad pirmieji šiose rungtynėse Kauno City atstovai įmušė įvartį. O dabar 3-1 priekyje jau Latvijos klubas. Aikštėje yra įnešta. Vienas pats bando spręsti situaciją Lapsą. Ir jo metimas nėra tikslus. Tiksliau yra tikslus, bet pakankamai nesudėtingas grobis vartininkui. Dar vienas ginčas. Pasikartosiu, bet ginčio ritulius kauniečiai šiandien laimi, jų laimi labai daug ir labai užtikrintai. Kas daugiau stabdymų pastaruoju metu. Jaunis Jasinevičius mūsų ekranuose. Aišku, ne tokio tikėjosi antrojo kėlinio,
nei jis, nei visa Kauno komanda. Kad sugrįžo į žaidimą kauniečiai ir dabar primena savo pačių žymiai geresnę versiją, arba pačią geriausią versiją, kuri buvo demonstruota per šią dvikovą. Jeigu pavyktų dabar pasižymėti, aišku, kad vėl būtų gerokai lengviau ir gerokai paprasčiau. Bet yra viena smulkmena, kažkaip tą įvartį reikia pelnyti. Ir kaip rodo varžovai, tą padaryti nėra taip paprasta. Garitonovas paskutinio įvarčio autorius. Dabar galimybė po kontratakos. Atrodo labai labai neblogas sumanimas, labai neblogas perdavimas, bet... Bet rezultato nėra. Dar vienas šansas. Nu, reikia pasinaudoti galimybėmis. Pastaruoju metu jau tikrai geresnė komanda aikštėje. Po minutės pertraukėlės geresnė komanda aikštėje yra Kauno City. Svarbiausia, kad yra ne tiek mažai pavojingų epizodų, bėda tik ta, kad tie epizodai nevirsta įvarčiais. Dar vienas tolimas metimas. Kažkaip įsivaizduoju, kad jeigu dabar kažkokiu būdu atsitiktų taip, jog Dinaburgo žaidėjas būtų pašalintas iš aikštės, ir kauniečiai turėtų kiekybinę persvarą, tada galėtų įvykti persilaužimas. Bent jau tuo tikiu. Na, čia matome ir Artūrą Pavliukovą. Ar transliacijos režisieriai jį mums rodo dėl to, kad galimas pasikeitimas? Gali būti ir taip. Čia pavyksta pasižymėti. Tikrai labai gerą atkarpą žaidžia Kauno City ir Rudolfas Lapsa sugeba sušvelninti atsilikimą iki 2-3 ir tikrasis įdomumas prasideda dabar. Dar kartelį Dinaburgo komandos klaida, na ir būtų įdomu sužinoti, kiek šią akimirką statistiškai priekyje yra kauniečiai prieš varžovus pagal metimus. Bet įsivaizduoju, kad tas skirtumas turėtų būti nemažas. Minutės, nu, tik į pelnai įvartį ir vėl esi priverstas traukti ritulį iš savųjų vartų. Ivo Garitonovas antrą kartą pasižymė šios dienos rungtynėse.
ir vėl komandas skiria du įvarčiai. Viskas buvo iš esmės padaryta, vėl grįžti į rungtynes ir tokia klaida, kuri kainuoja labai labai brangiai. Dar kartelį matome, čia reikia pripažinti, kad ir metimas buvo toks nedažnas, labai labai užtikrintas metimas, užtikrintas rezultatas. Kur kas daugiau tikslių smūgių antrajame rungtynių kelinyje. Bet pagal tai, koks žaidimas yra dabar, jeigu jis per daug nepasikeis, tai turiu įtarimų, kad dar toli gražu ne paskutinis įvartis buvo pelnytas šiandien. Ir kas dabar, sakykime, yra geriau nei po praleisto antro įvarčio, nepasimetė kauniečiai, esant rezultatui 1-2, jų situacija buvo žymiai prastesnė. Pasimetė, bet ir toliau kontroliuoja žaidimą Kauno komanda. Ir kuria progas. Tolimas nelabai stiprus metimas. Nebuvo tokio jau labai rimto pavojaus dabar. Čia šansas dar kartelį ir skersinis gelbėja Dina Burga nuo dar vieno Rudolfo Lapsos įvarčio. Puikus epizodas. Arba, sakykime, taip labai geras epizodas. Puikus būtų, jeigu Ritulys būtų atsidūręs vartuose. Dar beveik 3 minutės iki kėlinio pabaigos. Šiaip transliacijos režisieriams, kurie kurs highlightus iš šio kėlinio, tikrai bus ką paimti. Tikrai labai atviras kėlinys su daug epizodų, gražių epizodų. Na ir 4 pelnytais įvarčiais. Priminsiu, kad po pirmojo kėlinio rezultatas buvo 1-1. Na dabar, aišku, vėl persikėlusi varžovo aikštės pusę, labai labai svarbu nepadaryti klaidos prie savųjų vartų, nes įgyjus varžovams 3 įvarčių persvarą, reiktų pripažinti, kad tai jau būtų pakankamai daug. Bendžius, jo metimas ir gelbėjo komandą. Dabar Michalas Knopas, tikrai vartininkas dirba šiandien labai užtikrintai, tie 2 praleisti įvarčiai visiškai ne jo kaltė. Ginčių bus grįžinamas Ritulys atgal į žaidimą. Priminsiu, kad esant rezultatui 1-1, Povilas Verenės turėjo teisę realizuoti bulito situaciją, bet jam pasižymėti nepavyko.
startuoja paskutinioji antrojo rungtynių kėlinio minutė. Na, dar vienas šansas. Jeigu pavyktų antrajame kėlinyje sušvelninti atsilikimą iki 3-4, be abejonės trečiasis kėlinys būtų labiau intriguojantis ir, sakyčiau, kad įdomesnis. Kita vertus, net jeigu ir 2-4 pasibaigtų antrasis kėlinys, tikrai nemanau, kad Kauno komanda bent kiek nuleistų rankas ir, na, ir lengvai sutiktų su pralaimėjimu šį vakarą. Bus 2 minučių bauda. Pagal žaidimą, pagal tą transliuojamą energiją, Kauno atstovai tikrai nėra blogesnė komanda už Dinaburgą. Vienintelis dalykas yra pelnomi arba praleidžiami įvarčiai. Ir praleista yra daugiau negu įmušta. 5-4 dabar Kauno ekipa žais likusią antrojo kėlinio dalį ir trečiojo kėlinio pradžią. Tai aišku, su sąlyga, kad nebus įmuštas įvartis, jeigu bus. O tada vėl aikštėje susilygins žaidėjų skaičius. Ir kad tai jūs kuo puikiausiai visi žinote. Truputėlį greičiau galėtų vaikščioti ritulys. Labai geras perdavimas ir labai gera proga. Deja, ne. Žaistami daugumoje kauniečiai yra žymiai pavojingesni nei Dinaburgas žaidžiantis daugumoje. Deja, nepavyko ir po 2 kėlinių rezultatų 4-2 pirmauja Dinaburgas. Po 15 minučių sugrįžime, pratęsime tiesioginę transliaciją. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajprodukt.lt. Oshi. Live, fight, win. Oshi.
7 bet. 7 bet. Lažybos. Lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekių asortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt. Oshi. Live. Fight. Win. Oshi.
Labas vakaras, dar kartelį grįžtame dar kartą į Kauno ledo rūmus, kur netrukus startuos trečiasis kėlinys Lietuvos Latvijos ledo ritulio lygoje ir kol kas po dviejų kėlinių Kaunas City atstovai turi dviejų įvarčių deficitą. Ir aišku, yra 20 minučių, per kurias bus galima, nu, netgi negalima, o sakykime taip privaloma panaikinti tą dviejų įvarčių deficitą ir galbūt šį vakarą palikti aikštę kaip nugalėtojai. Pagal tai, kaip žaidžia Kaunas City, tikrai 20 minučių yra pakankamai ilgas laikas tam, kad būtų panaikintas tas deficitas. Na ir dar vienas laimėtas ginčio ritulys, kas iš tikrųjų šiandien sekasi visai neblogai. Tų laimėtų ginčio ritulių yra tikrai daug. Greičiau pelnyti įvartį. Greičiau pelnyti įvartį, kol Kauno komanda žaidžia daugumoje. Priminsiu, kad antrojo kėlinio pabaigoje vienas iš Dinaburg atstovų buvo pašalintas iš aikštės. Dviejų minučių persvaros, o kiekybinės persvaros dėja nepavyko paversti kažkuo, kas dabar leistų turėti mažesnį deficitą. Išėjimas į ataką, Binkulis, kuris pelnė pirmą iš jų rungtynių įvartį, labai labai gera situacija, bet Grybauskas dėja nesugebėjo. Binkulis, 4 pelnyti įvarčiai šiame sezone, vienas iš tų įvarčių buvo pelnytas šį vakarą. Aišku, dabar būtų pats skaudžiausias dalykas praleis dar vieną įvartį. Su tokiu atveju įsivaizduoju, kad gali tekti tokiu atveju gali neužtekti tiesiog laiko panaikinti trijų įvarčių deficito. Jau ir dabartinė situacija nėra stebuklinga.
dar vienas ginčio rytulys. Vienintelis turbūt dalykas, kuriuo iš tikrųjų galima pasidžiaugti, tai yra dažnai laimimais ginčio rytuliais. Šį kartą vos tas ginčas nesuteikė varžovams galimybės pelnyti jau penktojo įvarčio šį vakarą, bet nesuteikė. Ir tai reiškia, kad Kaunas City rytulininkai lieka kovoje ir toliau. Išgelbėti savo komandą. Negali sakyti, kad buvo labai rimto pavojaus, bet bent jau kažkokia galimybė buvo. Latviams padidinti savo persvarą. 2-3 buvo toks rezultatas po Rudolfo Lapsos įvarčio antrajame kėlinyje, tačiau į tą įvartį Vadina Burgas atsakė labai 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 greitai. Minutės prabėgo trečiajame kėlinyje, vis dar be teigiamo rezultato, vis dar be to, kas leistų komandai bent kažkiek priartėti prie varžovo. Kuzminovas pavojaus šiaip negali sakyti, kad yra labai daug, bet kita vertus jo yra. Epizodas, kai laimėjo Dina Burgas ginčio rytulį ir kai sukūrė turbūt, kad pavojingiausią epizodą per tą trečiojo kėlinio sužaistą laiką. Denisas Kuzminovas vis dar be įvarčių šiemet, bet su 5 rezultatyviais perdavimais, kas vėlgi nėra blogas rezultatas. Rimtas pavojus ir galimybė, bei rytulys vartuose. Pagaliau pavyksta grįžti į minimalų deficitą. Paulius Grybauskas prie rezultatyvaus perdavimo prideda ir įvartį. Labai labai svarbus dalykas. Dar kartelį. Povilas Verenis, jo perdavimas ir Grybauskas čia įveikė varžovų vartininką. Kas yra labai labai svarbu. Na ir psichologiškai ir žiūrint šviesinti įvartis be proto reikalingas. Laiko dar tikrai yra labai daug tam, kad būtų panaikintas deficitas. Svarbiausia, kad po įmušto įvarčio atrodo, kad kauniečiai yra
visiškai nenusiteikę laukti varžovų dovanų, jie stengiasi patys padaryti viską, kad dar kartelį būtų pelnytas įvartis ir rezultatas būtų lygus. Beveik 7 minutės yra prabėgusios nuo trečiojo rungtynių kėlinio pradžios. Verenis apsigyveno prie varžovų vartų, dabar kauniečiai, bet be jokios abejonės to ir reikia. Kito varianto nėra. Tiesa, apsigyventi neužtenka, reikia bet kokiu atveju pelnyti įvartį, kuris leistų išlyginti rezultatą. Aišku, vėl praleistas įvartis, visą nuveiktą darbą, kaip sakant, išmestų šuniui ant uodegos. Todėl, galvojant apie puolimą, vis dar labai labai svarbu yra nepamiršti ir gynybinių reikalų. Kaip sulėtėjo žaidimas. Ir manyčiau, kad tai vis tik Dinaburgo komandai yra į naudą. Čia panašu, kad 2 minučių bausmė, jeigu yra būtent taip, jeigu Lukašas Polačikas baudžiamas 2 minučių bausmė, taip, tai taip yra, tai atsiranda tikrai labai labai gera galimybė pagaliau išnaudoti kiekybinę persvarą ir pagaliau pelnyti įvartį. Žaidimu 5-4 Kauno ritulininkai šiandien stebino, dabar geras šansas, stebino, bet nestebino įvarčiais. Vinkulis nesugeba padaryti taip, kaip norėtų. Sekundės yra likusios iki to momento, kai komandos vėl žais vienodomis sudėtimis. Yeah.
Na ir net jeigu nepavyks per tas dvi minutės pasižymėti, be jokios abejonės reikia ir toliau išlaikyti tokį patį puolamąjį žaidimą. Sulėtėjo žaidimas, ne? Po to įmušto įvarčio. Po to įmušto įvarčio, kuris leido sugrįžti iki vieno įvarčio deficito, Kauno komanda sulėtėjo. Čia labai nemalonus epizodas, panašu, kad traumą patyrė vienas iš Kauno ritulininkų. Taip galėtų būti stabdomas žaidimas. Dabar bus būtent taip, čia Paulius Grybauskas įvarčio ir rezultatyvaus perdavimo autorius. Galės gal net šį vakarą grįžti į aikštę Paulius Grybauskas. O jo komandos draugai tuo metu turi 7 minutės 53 sekundės, kad išlygintų rezultatą. Dar vienas ginčio ritulys. Ir čia pavojingas metimas. Pavojingas metimas, kuris leido išlikti sėkmingiems kauniečiams. Na, o čia galimybė jau ir prie kitų vartų. Kažkaip turiu tokį įsivaizdavimą, kad dabar įmuštas įvartis gali būti lemiamas. Vabiševičius du įvarčius šiandien pelnęs Latvijos klubo atstovų, Latvijos klubo ritulininkas. Thank you.
tikrai gera galimybė buvo Povilui Vereniui išlyginti rezultatą. Edinburgo ritulininkai progų tikrai suteikė ir tomis progomis reikia naudotis. Šiandien iš tikrųjų daug galimybių turėjo Kauno atstovai, tačiau tikrai toli gražu ne visi tie epizodai virto pelnytais įvarčiais. Jau labai toli gražu ne visi. Čia, kaip sakant, sukurti nieko pavojingesnio, o gaila. Minutės 30 sekundžių užbaigti, dar reiktų sakyti trečiąjį kėlinį, aš taip visakau, užbaigti rungtynes, bet iš tikrųjų dar gali būti žaidžiamas ir pratesimas. Labai labai gera lyginti rezultatą, bet ir vėl Edinburgą gelbėja jų vartininkas Michalas Klopas. Ne pirmą kartą. Dar kartelį matome šį paskutinį prasiveržimą ir Lukas Žukauskas. Dar kartelį pasikartosiu, bet šansų pelnyti įvartį ir šansų išlyginti rezultatą tikrai turi labai daug Lietuvos atstovai. Ir jeigu vėl kalbėtumėm apie visas rungtynes, sakyčiau, kad pralaimėjimo kauniečiai nenusipelnė. Buvo ta bloga atkarpa, kai po praleisto antrojo įvarčio krito į duobę komandą ir praleido labai greit trečią įvartį. Jeigu tą duobelę išimtumėm, akivaizdu, kad situacija būtų absoliučiai kitokia. Tačiau yra taip, kaip yra, o iki rungtynių pabaigos lieka tikrai nedaug laiko.
Vytautas Verenis. Ir dar pauzelė, atrodo, kad susižeidė daug kartų savo komandą šiandien gelbėjęs Michalas Knopas. Dar kartelio, štai toks pavojingas ir stiprus smūgis tiesiai į galvą. Na ir čia be jokios abejonės gelbėja situacija tai, kad su šalmu yra vartininkas. O, aišku, kitaip ir neįsivaizduojama, kad galėtų žaisti ledo rytulį, bet neįsivaizduojama, bet bandau įsivaizduoti, kaip viskas atrodytų nesmagiai ir pavojingai. Kiek laiko lieka iki to momento, kai kauniečių treneris mes į aikštę šeštą žaidėją vietoj vartininko. Akivaizdu, kad tai atsitiks pakankamai greitai. Paskutinė minutė startuos netrukus. Vis dar 4-3 arba trečiajame kelinį rezultatas 1-0 Kauno City komandos naudai. Iš tikrųjų dar didesnio puolimo, dar daugiau situacijos prie varžovų vartų. Dabar atrodė neblogas perdavimas, dėja nepavyko to perdavimo paversti maksimaliai pavojingą situaciją ir įvarčių. Čia dar vienas šansas. Atrodo, kad tas lemiamas spurtas yra kaip tik dabar. Nu, tiesą sakant, vėliau ir laiko jau nebebūtų padaryti kažką panašaus. Pakankamai ramios rungtynės, todėl dabar tas susistumdymas atrodo kiek netikėtai. Trečiojo kėlinio minutė.
Dabar galimybė. Kyla į viršų teisėjo ranka. Lukas Žukauskas dėja nesugebėjo paversti įvarčiu dar vieno tikrai gero šanso. Minutės pertraukėlė ir paskutinis šansas, labai nedidelis šansas dar įsigelbėti šį vakarą. Paskutinės 40 sekundžių turint kiekybinę persvarą aikštėje. Be vartininko žaidžia Kauno City atstovai. Ir pavojingas epizodas. Įvartis neįmuštas, bet dar 20 sekundžių. Galbūt dabar. Ojojoj, kaip nepavyksta išlaikyti ritulio 13 sekundžių iki rungtynių trečiojo kėlinio pabaigos. Iš esmės, be vartininko žaidžiant yra dviejų žaidėjų pranašumas. Dabar vėl grįžo vartininkas. Ai, ne grįžo. Vartininkas šią metimas nesėkmingas. Ir kokią galimybę turėjo Binkulis išlyginti rezultatą. 3, 2, 1 ir viskas. Deja, Kaunas City ritulininkai nesugeba išlyginti rezultato ir patiria pralaimėjimą prieš komandą, kuriai tai yra pirmoji pergalė. Ačiū visiems uždėmesi. Iki. Yeah.